Sveiki gyvi, gerbiama publika, jaučiuosi kaip kosmonautas dėl visos šitos įrangos, bet gal jūs dar neužmigote ir mano pranešimas gal šiek tiek atgaivins šitą pietumis kvepiančią galbūt atmosferą. Šiandieną vasario 6 yra tam tikras debiutas. Pirmą kartą Struktum platformoje, ačiū organizatoriam, yra plėvelės. Plėvelės kaip naujas produktas galbūt kai kieno ausiai, bet ne naujas produktas mums, kurie dirbam su šito produktu 33 metus. Taigi, aš Živilė Vaitkūnienė, UAB EŠA direktorė, pristatysiu šitą produktą kontekste, šios dienos konferencijos kontekste, mediko plėvelių funkcionalumas ir estetika architektūroje. Stiklas pradėtas apdoroti labai seniai, tai yra beveik prieš 3,5 tūkstančių metų artimuosiuose rytuose. Ir matydami prieš akį šitą nuostabę kamėją, mes vėl turime paminėti ir nulenkti galvą senovės Romai, nes tai yra jų meno kūrinys, kuriam yra beveik 2000 metų. Prieš tos pačius 2000 metų beveik šalia Pompėjos įsiveržęs ugnikalnis po lava palaidojo šituos pirmuosius įstiklintus langus. Ir mes galime dabar konstatuoti faktą, kad romėnai pirmieji pradėjo naudoti plokščią stiklą langų įstiklinimui. Aišku, stiklo gabaritai yra labai maži. Rėminimo sistemoje negaliu pasakyti, koks metalas, bet tai yra pirmasis žmonijos žinoma šiai dienai plokščias stiklas naudojamas įstiklinimui. Atsiprašau, labai jautru. Beveik po 2000 metų stiklas yra beveik toks pat. Fasadai tampa didesni įstiklinti plotais, nes mokslo ir technikos revoliucija atranda naujas medžiagas. Atranda naują medžiagą kaip betonas, vėlgi gamyba koncentruojasi, biuruose atsiranda daugiau dirbančių žmonių ir tai pareikalauja naujų didelių koncentruotų plotų, kartu ir įstiklintų plotų. Ir mes matome čia praeito amžiaus Amerikos statinius, kuriuose taip pat jau yra stiklas naudojamas beveik tos pačiais kiekiais, kiek šiuolaikiniam įstiklinime. Taip, jis yra labai gera saulei laidi medžiaga, jis puikiai gina nuo vėjo ir lietaus, tačiau už tokio stiklo tiem žmonėm, kai darbo valandų savaitė siekdavo 70, 60, 50, buvo sudėtinga išbūti dėl šalčio ir dėl karščio. Todėl iniciatyva pereina jau naujajam žemynui ir Amerikoje prieš 120 metų, tiksliau prieš 123 beveik metus, atsiranda mediko fabrikas, kuris ima gaminti plėveles. Tiesa, mediko fabrikui yra maždaug tiek pat metų, kiek Fordui. Ir todėl šiandien mes, AŠA, su to fabriku, kuriam 120 metų, ir mes, AŠA, kuriam 33, naudojam tai, ką jie pradėjo naudoti inovacijai ir ką mes dabar, ir ne tik mes, ir Lietuva, ir Europa, ir pasaulis, naudoja tam, kad patobulinti stiklę tai, kas nebuvo gerai. Šiuolaikiniuose fasaduose, stiklo fasaduose, stiklo plotas dažnai sudaro nuo 50 iki netgi 80% statinio ploto. Tai yra nuostabi medžiaga, kūrybiška medžiaga, tačiau žinia, kaip ir prieš 2000 metų, taip ir dabar, stiklas turi trūkumų, su kuriais reikia arba susitarti, arba nugalėti, arba prisitaikyti. Taigi, pagrindinė stiklo savybė, kuri galbūt daugiausiai sukelia problemų šiuo metu, per 2000 metų, tai nebuvo kažkaip tai apribota, tai yra stiklo šiluminis charakteris. Ir sakau, tai ne savybė, o charakteris dėl to, kad stiklas yra nesukurtas žmogaus, jis nėra sintetinė medžiaga, jis yra iš gamtos, todėl su savo charakteriu termiškai apdorota gamtos medžiaga. Ir stiklo šiluminiam savybėm, charakteriui, alfa ir omega yra dvi šios pagrindinės savybės.
Stiklas visada praleidžia šilumą į tą pusę, kurios yra mažiau, atsiprašau. Tai yra vasara, praleidžia šilumą į patalpą, o žiemą šiluma keliauja iš patalpos į lauką. Dar viena stiklo šiluminio charakterio ypatybė yra ta, kad didžioji šilumos dalis pro stiklą prasiskverbia būtent dėl spinduliavimo būdo. Mes dažnai kalbame apie pastato izoliaciją ir kalbame apie kondukciją, konvekciją, tačiau stiklas kaip skaidri medžiaga didžiąją šilumos dalį arba beveik 60% praleidžia, įleidžia ir išleidžia būtent spinduliavimo būdu. Tai jeigu mes su savybė stiklo išleisti šilumą iš patalpos sukovojame jau praeito amžiaus 70-80 metais, kai atsirado selektyvinis stiklas arba low-E danga. Ir mes galim beveik konstatuoti faktą, kad Lietuvoje, bent jau naujos statybos statiniuose, kur buvo pakeisti langai, nauji stiklinti fasadai, visur yra selektyvinis arba low-E stiklas. Ir su šita nuotrauka mes vis susidurėme mažiau ir mažiau, nebent yra atliekami tyrimai prieš pastato rekonstrukciją ar renovaciją ir tada atliekami tikslų skaičiavimai. Tai kita stiklo savybė praleisti šilumą į patalpą, įleisti sunkiausiai yra sukovojama šiai dienai. Mes matome, kaip keičiasi klimatas. Prieš 20 metų svarstymai apie klimato atšilimą buvo tokio ginčytino pobūdžio ir nežinojom, ar tai iš tikrųjų yra klimato atšilimas, ar galbūt laikinas svyravimas, kaip ir būdavo prieš šimtus ir milijonus metų, kaip kalbėjo mokslininkai. Dabar kokie 10 metų, man atrodo, visi ir mokslo žmonės, ir tiesiog žmonės pagal amžių, vyresni mes atsimename galbūt, kaip ėjom, slidėm kiekvieną žiemą po 3-4 mėnesius, dabar mes sniego beveik nematom. Tiesa šiandien, išimtis maloni. Tai būtent tas klimato atšilimas ir čia Lietuvos mokslininkas, klimatologas Justinas Kilpys yra atlikęs išsame analizę. Per 60 metų Lietuvoje temperatūra pakilo 2 laipsniais. Karštų dienų padidėjo 4 kartus, o šaltų sumažėjo 60%. Ir ką tai reiškia? Vieni mokslininkai Lietuvoje tiesa sako, kad jau nereikia projektuoti statinių su pagrindiniais fasadais į pietinę pusę. Čia galima ginčytis. Dar kiti sako, kad galbūt iš vis reikia pagalvoti apie stiklų langų mažinimą fasaduose. Bet kol kas tai graži medžiaga, kūrybiška medžiaga, duodanti laisvės, kaip ir gyvenančiam viduje ar dirbančiam viduje, taip ir kūrėjui. Ir mes visgi pasiliekame su tuo, kad beveik 80% stiklo, fasade yra stiklo. Todėl tas problemas reikia spręsti. Atsiprašau. Tai dabartiniai statiniai, šiuolaikiniai fasadai dažnai matome jau yra iš karto suintegruotų saulės kontrolės stiklų arba numatyta išorinės šešėliavimo priemonės arba išorinės žaliuzės. Ir šitos priemonės, jos dažnai projektiniai stadijai jau yra numatomos, tačiau mes iš savo praktikos per 30 metų vis dažniau jaučiame tendenciją, kad tikrai STR nespėja su klimato pokyčiais. Ir būna taip, kad ateina pirmas pavasaris statinyje ir jau yra kviečiama į pagalbą vienokią ar kitokią vėsinimo įrangą arba į pagalbą ateina plėvelės. Ir kokie yra plėvelių privalumai? Pagrindinis dalykas, kad plėvelė veikia visų plotų, dieną naktį. Nereikia jokio integruoti elektrinio ar mechaninio valdymo. Įrengiama bet kuriame projekto etape. Gali būti projektinėje dokumentacijoje numatyta ar klijuojama paketo vidų, galima užklijuoti prieš įsikraustant, arba tada, kada jau niekam negali išnuomoti patalpas, nes žmonės kepa ir niekaip negalima pasiekti norminės temperatūros patalpoje vasarą. Be to, svarbus dalykas, kad plėvelės duoda komfortą tiesiog esančiam viduje. Mes galim kalbėti apie projektavimo kaštus, eksploatacijos kaštus, įrangų valdymą, tačiau būnant
po tuo paviršium stiklo arba užtiksliau, kur yra padengta šilumą atspindinčia medžiaga visų plotu, tai yra geras pojūtis, nėra nei karščio ir nei šalčio taškų ir tai yra tiesiog estetiška paprasta danga. Kokiu principu yra parengtas plėvelių atspindėjimas? Pagrindinė savybė, kurią išnaudojame mes, gal ne mes, fabrikas, mediko, kurį mes atstovaujame, tai yra medžiagos šilumos atspindėjimas. Ir jeigu stiklui šita savybė yra 0,9, paketui 0,84, tai metalų dengta plėvelė, mediko plėvelė, šitą skaičių beveik sumažina 3,5 kartų. Ir tada mes turime tuos radikalius pokyčius toje erdvėje, kurioje dirbame, gyvename, ir mes galime nuo 7 laipsnių iki 2 laipsnių, priklausomai nuo rūšies, nuo pastato orientacijos, nuo plėvelės parinktos rūšies, sumažinti temperatūrą patalpoje. Oi, atsiprašau. Taip. Tai dabartinėme kontekste, kai kalbama apie Amerikos pasitraukimą iš Paryžiaus susitarimo, apie tuos kaštus, kuriuos patiriama vėsinimui, nes vėsinimas reikalauja beveik 3 kartus mažiau energijos nei šildymui, vėsinimas reikalauja daugiau energijos negu šildymui. Taip pat turint omeny ir tą politinį kontekstą, kokia yra kova dėl energijos šaltinių, dėl naftos, karai vyksta, tai plėvelės tai yra vienas iš metodų, vienas iš būdų daryti vėsinimą pasyviai, nenaudojant jokios papildomos elektros įrangos ar kitų energijos kaštų. Ir tai yra, ko gero, efektyviausias būdas išleisti pinigus, padaryti patalpą natūraliai vėsesnę. Tai nėra dirbtinis būdas mažinantis temperatūrą. Tai yra priemonė izoliuoti patalpą nuo šilumos patekimo iš išorės. Ir čia Amerikai pasisekė, nes prezidentas Donaldas Trumpas buvo ką tik baigęs savo prezidentavimą, o dabar pradėjo naujai, pasitraukdamas iš Paryžiaus susitarimo. Buvo pasiekta Amerikos gyventojams, bendruomeniai, mokesčių lengvata, leidžianti iki 30% išlaidų patirtų mediko plėvelės įrengimui, be nedaugiau $600 per metus, turėti mokesčių lengvatą. Ir mediko plėvelė buvo pripažinta kaip izoliuojanti medžiaga, kuri ženkliai prisideda prie atmosferos, prie CO2 išlakų mažinimo ir ekonomiškas variantas padidinti pastatų energetinį efektyvumą, turint omeny patalpų vėsinimą. Na ir kaipgi atrodo tos plėvelės? Kadangi medžiagos, kurios yra naudojamos plėvelės gamyboje, tai yra metalai iš gamtos, tai yra aliuminis, tai yra bronza, tai yra žalvaris. Todėl tos spalvos, kurias įgyja metalų dengtos plėvelės, tai yra mediko plėvelės, jos nedažais, bet metalų dengtos, jos ir dera su tuo, ką kuria mūsų projektuotojai ir kūrėjai. Vienas iš darbų yra prieš jūsų akis, tai yra naudota Solar Bronze plėvelė, atspindinti šilumą, laidumą šviesai matome 35%, ir idėja buvo priderinti prie pastato fasado pagal spalvą, čia buvo naudota klinkeris, ir užduotis buvo ne tik karščio sumažinimas, bet ir privatumas patalpom, nes tos patalpos tai buvo neįgaliųjų gyvenamasis būstas, naujai suprojektuotas, tačiau tos šilumosauginės savybės, kaip ir minėjau, kadangi klimatas eina greičiau nei STR'as, nebuvo pakankamos. Ir ta užduotis suvaldyti šilumą patalpoje mums pavyko netikėtai daugiau negu buvo užduota projektiškai, nes viduje ir kondicionavimo įranga. Bet svarbiausia, tai buvo suvedimas pastato į visumą ir žymiai didesnis privatumas žmonėms, kurie yra patalpoje, kurie ne visada yra įgalūs užsitraukti užuolaidą, atsitraukti, o įvairių vyksta ten higienos procedūrų ir kitų veiksmų. Kitas sprendimas - plėvelės pasitektos į pagalbą, kai reikia suvaldyti karštį, galima sakyti,
architektūriniam draustinėje. Tai yra Kauno miestas, Žaliakalnis, kur labai atsargiai įeina kiekvienas architektas ir labai atsargiai įeina kiekvienas naujas to rajono gyventojas. Ir užduotis nesikirsti nei su tarpukario modernizmo, o gal kai kuriais atvejais ir Kauno medinukų architektūra, neužgožti kūrėjo projekto. Taip pat buvo įgyvendinta su plėvele, kuri yra labai švelniai kiek žalsva, tačiau per pusę sumažina karštį, beveik nenuima šviesos laidumo ir tiesiog natūraliai įsodinta į tą aplinkui esančią gamtą, kokią matote aplink. Čia ne iš Turkijos vaizdelis, tiesiog Lietuva pajūris, būna ir Lietuvoje šviesių dienų gražių. Sprendinys turėti privatumo, kadangi sklypai Palangoje nėra dideli. Tai problema išspręsta su plėvele sidabro spalvos Solar Grey. Ir gyventojas, turėdamas tokio dydžio fasadę įstiklinimą ir turint omeny, kad kaimynai yra plus 3 metrai, privatumo problemą išsprendė pilnai, plus jis padvigubino tą erdvinį tūrį, tą vaizdą, kuris yra matomas iš patalpos, nes tas jo pastatas atspindi ir kitus pastatus, sukurdamas didesnę erdvę ir didindamas vizualiai, optiškai sklypo tūrį. Kiti sprendimai būna labai drastiški. Plėvelė turi atsirasti ir spręsti problemas per parą, per savaitę, o geriausia rytoj. Ir mes su šitą medžiagą galime tai padaryti, kadangi kitais atvejais reikia kažką tai skaičiuoti, vežti, keisti konstruktyvą, gręžti, privesti elektrą. Čia užsakovas pasistatė pievoje namą, atsivežė egles 5 ar 8 metrų aukščio pasodino ir po poros dienų mes sukliavom plėvelę. Ir jis turi sprendimą apsaugą nuo karščio per pusę, estetiška, nes pasirinktas neveidrodinis paviršius ir tai dar kartą parodo, kad tai labai atrišanti rankas medžiaga. Gal kai kieno rankos dėl to lengvumo kūrėjų architektų ir buvo surištos visą laiką, dėl to, kad galbūt tai yra neįprasta medžiaga, bet jinai suteikia laisvės ir patogumo iš vienos pusės esančiam patalpoje, iš kitos pusės įrengiančiam. Klasikinis variantas – mokymo įstaiga, studentai 5 aukšte, kai vištos nuo laktų krenta. Paskaičiuoja kondicionavimą, skaičius. Paskaičiavom plėveles 5 kartų mažiau. Padarėm. Studentam gerai, universitetas džiaugiasi, greitai, gražiai, praplėtėm erdvę ir tai yra tikrai patogi medžiaga dirbti. Kitas variantas panaudojimo plėvelių. Plėvelė kaip medžiaga yra pagaminta iš sluoksniuoto plastiko. Pagrindas yra skaidrus poliesteris ir toliau sluoksniuojant ją su dar didesniu sluoksnių skaičiumi pasiekiamas tam tikras storis, koks reikalingas saugiam stiklui užtikrinti. Jeigu mes naudojame medžiagą visiškai skaidrę, tai ji, turėdama savo didėjantį storį, praktiškai nepakeičia skaidrumo, šiek tiek sumažėja šviesa, o mes galime su šitą plėvelę pasiekti mums reikalingus standartus. Tai yra arba saugiam įstiklinimui reikalinga, dabar aišku mes galime nusimatyti saugų stiklą projektinėje stadijoje arba langų montavimo metu numatyti, kad langai turi būti. Bet šiuo metu, kai pokyčiai vyksta, integralumas mokykloje vaikų, kurie anksčiau mokėsi atskirai ir įtraukusis ugdymas vyksta, be to daugelis uždaroma vaikų mokymo įstaigų internatinių ir pavirsta, tiesiog tampa gyvenamaisiais namais, ateina į šeimas. Kartais to reikia netikėtai ir tam, kad užbėgti už akių, daug kur įrengiamos saugiam stiklui reikalingos plėvelės. Be to, naudojant storesnę plėvelę, mes arba užsakovas, tai yra gali pasiekti tam tikrą lygį, kai mes atitinkame saugiam, ne tik saugiam įstiklinimui reikalavimus, bet ir apsaugai nuo spraugimo padarinių. Aišku, kai būdavo klausdavo plėvelė, ar yra neperšaunama plėvelė? Ne, nėra neperšaunamas plėvelės.
Ar yra plėvelė, kur gali apsaugoti nuo sprogimo? Ne, tai ne tik plėvelė, tai yra visuma, nes plėvelė, būdama 350 mikronų storio, jinai neleidžia stiklui suskilti šukėmis ir atsikabinti nuo plėvelės. Bet apsaugai nuo sprogimo padarinių yra specialios sandarinimo sistemos. Pradedant nuo to, kad plėvelės kraštas yra pakišamas po specialiu rėmeliu ir priveržiama varžtais, silikonavimo sistemų iki virvių gaudyklių, kurios yra išbandytos, testuotos ir sertifikuotos tam tikrai atsparumo klasiai nuo sprogimo padarinių. Be abejo, kartais užsakovai gal projektinėje stadijoje ar nenumato, ar galbūt pataupo ir reikia projekto arba statinio pridavimui atlikti kai kuriuos koreguojamuosius atitikimo standartų reikalavimus išpildyti. Ir dar kartą priminsiu, kad tikrai tai yra įmanoma padaryti gana greitai ir ant jau esamų stiklų, ant įrengtų, turint omeny, kad kai kurie stiklai yra, arba projektai, pavyzdžiui, kaip lifto šachtų gamyba, būna individuali gamyba, ilgai trunkanti gamyba stiklų pagal spec užsakymą, o plėvelių pagalba mes tai galime įvykdyti gana greitai. Dar vienas unikalus statinys, kurį mes patobulinom šiek tiek, buvo užsakymas Merkinės piramidai padaryti stiklus ne tik saugius, bet ir saulės kontrolę galinčius atlikti. Todėl mes naudojame šitame objekte plėvelę, kuri turi dvi funkcijas. Jinai buvo stora, 200 mikronų storio, plus ant viršaus dar buvo sluoksniai šilumą atspindinčios medžiagos, metalo. Ir tas efektas, kuris yra pasiekiamas vienu atėjimu į vieną objektą, atnešant du produktus, šį kartą pasiteisino, nors dažniausiai klientai universalių plėvelių viena spalva, kad tiktų ir vienas tamsumas, ir vienas storis, dažniausiai nebūna. Bet kodėlgi ne, kartais mes galime padaryti šitos projektus lengvai ir atitikti dvi užsakovo funkcijas. Dabar dar apie vieną stiklo savybę, tai yra laidumas ultravioletui. Visada galvojame dažniausiai mūsų užsakovas galvoja, kad blukimą sąlygoja ultravioletiniai spinduliai. Pasirodo ne visai taip, tik dalimi, tik 40% blukimą sąlygoja 40% ultravioletas, o toliau matoma šviesa ir šiluma. Turint omenyje, kad plėvelės nuima ultravioletą 90% ir daugiau, šilumą mes galim sumažinti iki 3 kartų, o laidumą šviesai priklausomai nuo užsakovo pasirinkimo mes tikrai galime radikaliai sumažinti blukimą. Ir tas blukimas gali būti užsakovo poreikis parduotuvėje, kai norima padaryti, kad vitrina su prekėmis, šviesus paltukas, ne šviesus, gal ryškus paltukas, jis tikrai pusę metų neišstovi vitrinų arba išstovėjęs jau eina tik tais į sendaikčius, nes jo viena pusė tampa žalsva, o kita telieka melsva. Arba taip pat kartu tai yra stabdomas šilumos poveikis ir prekėm, kurios galbūt yra neatsparios šildymui, pavyzdžiui, saulės karščiui, kaip degalinių vitrinos arba kažkur kitur vitrinos, kur yra sudėti maisto produktai. Ir UV plėvelių įtaka paveldo objektams išvis yra nepakeičiama, galėčiau sakyti, nes skaidri, beveik nematoma, kad uždėta plėvelė, jinai radikaliai sustabdo ultravioleto poveikį šitiem pastatam ir ne tiek pastatam, o tai, kas yra viduje, paveikslam, interjero detalėm. Ir kas yra gerai, kad niekada nėra kažkokių tai papildomų reikalavimų, apribojimų mums iš to produktu, nes ta plėvelė yra praktiškai nematoma. O efektas, kurį duoda, pagal tai, kur mes naudojame, yra iš tikrųjų vizualiai yra visiškai neįkyrus. Pradedant nuo 400 metų siekiančių pastatų ir baigiant tarpukario modernizmų arba žaviais Palangos medinukais. Čia ir, man atrodo, Šliūpo memorialinis muziejus. Dar vienas galbūt siauresnis arba gal santykinai brangesnis
plėvelių panaudojimas, nes čia nėra atsiperkamumo, negalim paskaičiuoti efektyvumą, tai yra tiesiog vizualiai suvesti pastatą. Vienas iš projektų buvo kelių aukštų daugiaaukštis, kuriame buvo numatyta viršutinė eilė stiklų skaidrių ir tiesiog užsakovas jau įsikraustęs į patalpas pasižiūrėjo, kad jam vizualiai norėtųsi, kad paskutinis aukštas būtų toks pat kaip ir visi kiti ir tas pastatas būtų toks vientisas jo akimis akcentas tame miesto kvartale. Ir tam buvo panaudota būtent viršutinė eilė, va čia užklijuota tamsi plėvelė, kuri santykinai atkartojo tai, kas jau yra pirmuose, antruose, trečiuose aukštuose ir sprendė šitą problemą su pastato vientisumu. Kitas variantas - statinys, kuriam buvo užduoti sumažinti patalpos temperatūrą bent 2 laipsniais, kad darbuotojai galėtų jaustis komfortiškai padidėjus žmonių skaičiui darbo vietose ir, aišku, kintant klimatui. Vėlgi galima konstatuoti pagal šitą nuotrauką, kad jau buvo reikalingi ir tam tikri fasado atnaujinimo darbai. Ir po atliktų plėvelės įrengimo darbų galim netgi sakyti taip, kad pastatas kaip nekilnojamasis turtas įgijo kitą vertę, net jis atsinaujino, nesimatė laiko pėdsakų ir aišku apie tai, kad darbuotojai su didesniu džiaugsmu pradėjo vasarą ateiti į darbą, o prieš tai dirbę nuotoliu, tai irgi yra plėvelių nuopelnas. Na ir tos sėkmės istorijos, galbūt kam buvę galvos skausmas ar iššūkis, bet mums tai tapė mūsų projekto suvaldymo, tam tikro ryžto imtis tokių projektų ir tiesiog, kaip šito žvaigždės ant šitų sienų, tokie objektai rašomi į įmonės istoriją. Tai yra itin sudėtingų projektų atlikimas, itin dideliam aukštyje, praktiškai netgi be jokios kėlimo technikos, nepaminėjau, kad tai yra jokios elektronikos, tai yra rankų darbas, tai yra tiesiog žmonių rankų darbas. Ir jeigu stiklai, saulės kontrolės stiklai, dangos, konvejeriai, viskas yra padaroma gamykloje, tai plėvelių rengimas yra absoliučiai rankų darbas, žmonių darbas ir tokie projektai, kaip mes sakom, įrašomi į mūsų įmonės istoriją aukso raidėmis. Tai tiek apie plėveles, apie šitą galbūt santykinai kam naują produktą, mes 30 metų, amerikiečiai 100 metų gamina. Tai, ką jie savo patirtim išbandė, mes savo praktiką dar kartą patestavom ir atsirinkome, kas yra gerai, kas mums tinka ir galime būti, drąsiai galėčiau sakyti, savo srities ekspertais, nes Lietuvoje dirbame mes seniausiai, dirbame su vienu tiekėju visą laiką. Tad jeigu turit kažkokių klausimų, ne tik dabar, skambinkit, rašykit, galų gale pati ar iš kolegų kažkas atvyksime ir pristatysime ir atsakysime galbūt į klausimus, gal net iki klausimus, kai mums kartais užduoda, paneigsim kai kuriuos mitus. Tai ačiū Jums už dėmesį.